Sveiki, su jumis sveikinamės iš antrojo USMA Rally Ukmergė greičio ruožo, kuris yra, vos kiek ilgesnis nei 3 km ir didžioji jo dalis driekiasi asfaltinė danga. Įdomu tai, kad, nuo tos pusės atkeliauja debesis ir jau pradėjo pamažu lyti, tai reiškia, kad, ta danga, asfalto danga sušlaps ir taps, ko gero, šiek tiek labiau klastinga. Taigi pasižiūrim, kaip sekėsi dalyviams šiame greičio ruože. Labą dieną, tai sakykit, kokie pastebėjimai apie šį antrąjį greičio ruožą, jums kaip nuliniam ekipažai? Buvau pamiršęs apie asfaltą, tai truputėlį nustebino, labai smagu. O šiaip tai žmonių stovėjo biškelį, tai gal reikia teisėjus pirmą informuoti. Supratau, gerai, darykit savo darbą. No. Labą dieną, Pauliau, tai sakykit, ką pastebėjote greičio ruože iš savo specifikos kaip nulinio ekipažą? Smagu per sodus tokių greičių prasinešti, seniai svajojau nuo vaikystės. Kaip žiūrovai, ar saugiai visi stovi, kaip situacija dėl saugumo? Jo, šiaip iš esmės viskas saugiai, tai manau, kad viskas bus labai gerai, bet ten bus žiauriai slidu ant asfaltėlio, tai manau bus čia reikaliukų. Slidu dėl to, kad žvyro prinešta, ar kad lietus ten protarpiais nulyja? Labai aštrus siauri posūkiai, tai bus ten veiksmų, man atrodo. Supratau, ačiū, iki. Vaidotai, tai sakė, kaip tas antrasis greičio ruožas, kai jo dalis driekės asfalto. Jo, ir kitras tas asfaltas, vietom slidokas ir padangas pasisaugot nori, tai manau, kad ne žiūrovams greičio ruožas ir ne vairuotojams. Toksai tiesiog techniškas ralio, kur reikia įveikti ir neprisidaryti reikalų. Išvakarėse kalbėjom, kad būtent pirmasis greičio ruožas bus labai rimtas ir atsibudimui skirtas. Kaip tą pirmąjį pavyko suvažiuoti? Pakankamai sklandžiai, bet toks vis tiek vidinio nerimo yra, nes labai greitas, po lietaus neaišku, ar sukibimas vienodas visose vietose, nes didelė dalis mišku, bet svarbiausia, kad po truputėlį, po sekundėlę lipdom į priekį į savo persvarėlę. Tai va čia tik tokia užduotis, o po to matysim. Ačiū labai. Vladai, tai sakai, kokie įspūdžiai iš antrojo greičio ruožo? Neblogi, kol kas viskas stabiliai visai važiuojasi, tai džiaugiamės. Ar pirmojo greičio ruožo rezultatais patenkinti? Jo, sakyčiau, čia svarbu, kad dabar kovoje esam toj, tai čia dabar dirbam ir galvojam, kur čia dar pagreitėti galima, bet šiaip tempu kol kas patenkinti esam. Ačiū. Giedriau, kaip tas asfaltinis greičio ruožas per sodų bendrijas? Iš tikrųjų, tai visai įdomus toks greičio ruožas, yra slidžių vietų ir gerai laikoma, tai toks turi labai stebėti kelio dangą, kad nepadaryti klaidos, nes kažkur labai geras sakybios, o kai kur pagauna žalės, tai neša lapė. Kaip iš karto pavyko atsibūsti, nes tas pirmas greičio ruožas buvo pakankamai rimtas? Tai pirmam dar truputį trūko, mums sudarėm tokią susidirbimą, tai dar kol kas bundam ir tikėsimės, kad iki ralio galo prabūsim. Ačiū labai. Na, Deividai, ar šį kartą spoileris vietoje? Vietoj, bet netoks, tai labai kelia tokių nepatogumų, ypač ant greitų posūkių. Nutrunka galas, tai turim fletautinių momentėlių dėl to. Kaip šitas greičio ruožas susivažiavo? Stengiamės šiaip tiksliai pravažiuoti, kad ir padangas pataupyti ir nedaryti klaidų. Ačiū labai. Jūs tai pirmame greičio ruože parodė antrą rezultatą. Jo, nežiūrėjau. Jo, pirmam buvai antras. 1,5, man atrodo. Gavau? Antras nuo žalos, jo, gavai. Tik sekundę, ne? Jo, bet už tavęs Jurkevičius netoli labai per 0 kažkiek. Ok. Kaip bendrai tau tempas to pirmo greičio ruožo? Ką žinau, po ruožo tai su mandeliu krikštavom iš džiaugsmo. Labai smagu. Yra, kur galiu pasitaisyti vėl ant tų pačių trejetų, bet į šikaną jau sustojau kaip reikia. Beveik, dar 10 metrų reikia tolint, bet aš taip ir darysiu. Po 10 metrų vis tolinsiu, tada žiūrėsim, kada jau, žiūrėkit, kada sekundės bus baudos. Kaip šitas asfaltas? Ai, fainas. Tai biški buvo momentų, paslidinėjau. Užtenka va truputį padangą ant to žolytės paleisti ir čiut spėjau atsukti vairą. Pradau. Pauliau, kokie pastebėjimai ir įspūdžiai iš pirmųjų 2 greičio ruožų? Labai greiti, tikrai pirmas, turbūt maksimaliai varėm šitos mašinos, kiek tik esam bandę. Šitas šiek tiek jau toks
netoks greitas, bet su tuo asfaltu irgi savotiško grožio iš čia turi. Tai, nežinau, neblogai. Šiaip šudinai šitą suvažiavam, tai nesu patenkintas. Dar yra laiko pasitaisyti. Bandysiu. Na, Martynai, pirmam greičio ruože, 7 rezultatas ir labai didelis maksimalus greitis, virš 200 ten buvo. 300? Ne 3, virš 2. Kokie įspūdžiai iš pirmo greičio ruožo pačio? Tai aš žinai, mes ramų žmonės, va, tepalas jau kažkas. Gerai viskas, nežinau. Fainas ruožas labai, slidu net nebuvo, taip sakyčiau. Tai... Asfaltas čia gerai irgi susivažiavo? Asfalto aš nemėgėjęs, tai. Bet gerai, nu, žiūrovų daug, čiotkai, dopai geri. Tai linksmykitės ant žvyro tada? Dar lieksim. Labadiena, Ramūnai. Labas. Kokie įspūdžiai tuos du pravažiavus, kaip tas pirmas ir kaip tas antrasis? Nu, nieko taip atrodo, tą pirmą greit pravažiavau, bet nuo savo pagrindinio konkurentų vis dėlto Švedo gavau 3-4 sekundės. Ir žinai, kur ar nelabai? Žinau, porą vietų. Ten tokios buvo šiek tiek gal per greit užsirašiau. Tai slystelėjau, o dabar čia toksai žiedinis, toksai buvo dopas beveik. Tai nežinau, taip prapiešiau labai neblogai viską, bet pažiūrėsim, įdomu. Vytautai, kokie įspūdžiai ir pastebėjimai apie pirmosius 2 greičio ruožus jau įvyktus? Pirmas labai smagiai kažkaip, šeikdaunas atbūdino, tai antras dublis, jau pirmas greičio ruožas jau visai linksmai. O čia tai, Džiuliui nusakau, verkia širdelė, padangos vylant, asfaltą, reikia greit važiuoti, bet širdelė vis tiek, to pinigėlį vis tiek jinai skaičiuoja kažkaip. Bet kažkaip, šitas baigėsi, dabar vėl žvyras, vėl mažesnis dilimas, tai važiuojam į priekį. Ačiū, Vytautai. Mariau, tai sakyk, kaip ta valtis valdosi ant asfaltinių greičio ruožų? Viskas gerai, pirmą greičio ruožą važiavam be interkomo. Nu dabar pradėjom važiuoti. Nežinau, sunku pasakyti, biškį išmušė iš vėžių, tai tikiuosi trečią važiavimą pasitvarkysim. Tai. Kaip stenogramą pavyko perdavinėti tau be interkomo? Nu, sunkiai. Sunkiai. Jo, žinok, sorry, nes tikrai bijau kamščių, gali būti, kad vėluosim. Labadiena. Na tai kaip ta žiedinė lenktynių asfalto trasa ralyje? Nu, puikiai, švari, sausa, viskas laikosi, kol kas viskas patinka. O kaip pirmas greičio ruožas žvyrinis? Irgi sausas, puikus sukibimas, labai puikiai viskas. Tai čia visų nuogastavimai, kad gali būti šlapia, minkšta ir labai puru, kol kas nesitvirtina, ne? Dėl rytojaus pergyvenau. Paskutinis greičio ruožas labai buvo šitas 1 kilometro labai purvinas, kad ten paskutinės mašinos neužklimtų, pergyvenu. Ir paskutinis pats, jėginis, jo, ten gali būti neišdžiūvę miške. Supratau. Ačiū. Labadiena. Na ir kaip tas greičio ruožas asfaltinis šitas? Nu, smagus, galvojom, kad bus ne taip smagu, bet užmetė žvyro, buvo slidžiau. Ir smagu, nu vieną kliurką tokią padarėm, ant kairio palei konteinerius pravažiavom, bet praradom ten daug laiko iš tikrųjų. Konteineriai sveiki? Viskas sveikai, viskas vietoj, viskas sveika, bet ne vietoj palaidotas sekundės. Kaip pirmas greičio ruožas žvyrė? Greitas, atsibudimui pats tas, labai fainas. Sukibimas labai geras, ko tikėjomės, kad bus priešingai, bet labai gerai viskas pakolkas. Ačiū labai. Aurimai, labiau patinka asfaltas ar žvyras ralyje? Asfaltas. Patiko asfaltas? Labai. Norėčiau dar, galima pakartoti, žinai kaip. Mes paieškosim, gal yra dar tas maršrutė kažkokią asfaltinę atkarpų. O žiauriai geras, labai gerai. O kaip pirmas susivažiavot atsibudimui, tą tokį greitą pakankamai žvyrę? Labai blogai. Tragiškai, jeigu galim pasakyti, tai šaivą gavau iš to egzamino. Stabdau, šikanai, tolsta nuo manęs, viskas tvarkoja. Iš tikrųjų vakar gal tos sąlygos susirašymo buvo nekokios, tai labai konservatyvūs posūkiai, bet panašu tik mums, visi kiti eina kaip velniai. Nu nieko, įsibėgėsit ir jūs. Jūs irgi nepamirškite įsibėgėti. Gerai, seksimės, iki. Turim Rally for Trophy, pirmuosius finišuojančius dalyvius antrame greičio ruože ir pasikalbėkime čia su ką tik finišą pasiekusiu Marku Budeigiu. Labas Markai, tai kuo patenkintas ir kuo ne po šių 2 greičio ruožų? Viskom patenkintas, darom geriausiai, ką galim šiandien ir apskritai šį savaitgalį, tai kol kas tikrai esu patenkintas, patinka pačiam, kaip važiuoju, situacijos nežinom, nelabai, sakykime, aktualumum, bet jo, viskas tvarkoja.
Asfaltinė dalis tavo patinka ar ne? Galėjau tiksliau suvažiuoti, nemeluosiu, bet visai fainai buvo. Ačiū labai. Ir man tai, na, kol kas ir pirmam ir antram greičio ruožė šiek tiek nusileidžiat Markui Buteikiui. Kur to greičio trūksta, kas per problema? Jo, nežinau, atrodo visai ganėtinai neblogai važiuojam, bet kažkur prarandam. Nežinau, atrodo gal ir stenogramas pilnai negirdžiu dar. Nu, kol kas nesivažiuoja. Nu, tikėjimės įsivažiuosit. Labadiena, tai sveikinam įkalus 2 sekundės Buteikiui. Oho. Oho. Kaip čia gavas? Miestas, nu, žiedas gal pasiteisina čia, nežinau. Asfalto specifiką vairuoti žinai, kaip ar ne, tai išnaudoji tos kozirius savo? Šiandien panašu, kad jo. O kaip pirmas prasivažiavo, kokie įspūdžiai ir pastebėjimai iš jausmo? Šiaip pirmas labai linksmas, man abudu, net Karolis po to pasakė, kad šypsena, tai man tas pats, tai, nu, patenkinti aš. Tai tau reiktų realiai duoti daugiau asfaltinių greičio ruožų, ne kaip suprantu? Reikėtų pasistengti. Supratau. Gerai, tai gerai, viskas gaunasi iki, sėkmės. Na, Klaudai tau privažiavus pakaboj kažkokie girgždesiai, garsai kažkas girdisi, kažką girdėti iš vidaus, ar čia tai mes iš lauko? Ne, čia jūs tik iš lauko, taip girdit, mes nieko negirdim, varam į servizą, perduosime, fainai. Supratau, kaip susivažiavo pirmi 2 greičio ruožai? Pirmas pakankamai neblogai, antras netiksliai. Ko pritrūko, kurioje vietoje koncentracijos ar stenogramos tikslumo? Negaliu atsakyti dabar taip greitai. Apmąstymam bus, ne, reikalų? Jo, tai pagalvosim, stengsimės toliau važiuoti taip pat kaip važiavę, nedaryti klaidų ir viskas. Gerai, nuo tai kėlės daugiau, klaudukai.